Sveiki. Mes toliau tyrinėjame Jutą ir dabar mes atvykome į tokią vietelę, kuri vadinasi Newspaper Rock. Tai yra laikraštinis kalnas. Tai pasakysiu, kodėl tai yra toks pavadinimas. O štai kodėl. Štai kodėl šitas yra kalnas laikraštis. Žiūrėkite. Prieš kelis tūkstančius, tai aš prieisiu, va ten aš matau informacinį stendą, pažiūrėsiu, kas ten parašyta. Va ten labai juokingas šitas. Viršuj, matai, Kristoferiukai, toksai žmogus, gal čia šamanas arba genties vadas su kažkokiu tokiu stabu, matai, ir su pagaliu. Ir jis pačiam viršuj. Štai kaip čia viskas atrodo. Iš kitos pusės toks kalnas. Va, istorija sako, kad tikriausiai pirmi užrašai piešiniai atsirado 1300 metus iki Kristaus ir maždaug 2000 metų galėjo tęstis vis papildymas piešiniais. Deja, negali atsakyti mokslininkai, kas čia tiksliai pavaizduota. Todėl mūsų interpretacijai tai duodama.